Taip. Na, aš šiek tiek autoriauju, autoriauju ir programavimą, ir man aišku patinka Pitonas. Ir aš, sakant, dūdinai kartais susimastau, kodėl Lietuvoj su Pitonu jau sistemingai nemokama programuoti. Nors šiaip tenais ir Vokietijoje jau senai vaikus moko, ir mokyklos netgi Olandijoje girdėjau. Amerikonai labai mėgsta pirmoms kursams to programavimo įvado. Tas pats MIT ir panašus. Na, tai aš čia papruputį apžvelgsiu. Aš pats tai mokytojauju, studijavau su Pitonu. Kitų gimnazijoje ir Kauno kolegijoje, tai pabandysiu trumpai, kad apžvelgiu, ką tikau. Kaip sakant, vienas pagrindinių dalykų, ko man Pitonas patinka, tai kad... Matosi gale. Nu, tai šitas ir esmė. Esmė, jūs patys, kad mes žinot programavimo kalbų, ir kaip sakant, tai, ką su Pitonu gali pašti viena eilute, susipius pusų, ten reikės tau kokių nors 5 eilučių, kad visa programa normaliai veiktų. Taip. Tai esmė buvo single is better than complex. Pitono stipybė yra paprastume. Taip, kaip atrodo programavimas su Pitonu? Yra, pavyzdžiui, ką aš galbūt parodyti, nežinau, ten jis yra skaičiavo kompas, jo. Raikų gal atyra. Tai yra naris. Tokiausiai yra. Oi, ne. Nu, nėra. Gerai, pro. Internetu, ką tu darai, kiš? Nemėjau daug. Pasaulis tavo žinomas. Tai, ne. Tai, kad gyvai parodyčiau, galbūt čia buvo kuries, sakant, kėdė rankas, kad Pitono dar nepažiūrėjau. Tai, kai parodysiu. Kai žinom, kad liko. Ja, nežinau. Nu, kaip sakant, dar liko tokių, kurie Pitono nebandė. Tai nevarysiu, bet. Lygu, lygu. Nu, filmuoja už tai, kad tiems, kas žiūrės per televiziją. Ką? Parašom kintamai super, jo? X lygu 5. Dabar, kas mokės kitas programavimo kalbas, žino, kad dažniausiai veikia dar daugiau kažką. O čia parašai pavadinimą kintamai, parašai skaičių, kad jį dabar lietu būdinti. Gali paskaičiuosiu jo kanoms. X kart 2 parašai. Daug. Gali naudoti kaip paprastą skaičiatuvą. Aišku, gali parašyti kokį nors vadinamą ciklą, kai yra kartoji. O, koks nors, nežinau, a, range. Range iš karto tau pasiūlo, ką jinai gali gauti. Pradžią ir pabaigą, pavyzdžiui. Nuo 5 iki 10. Ir galima spausdinti tos skaičius. Print, a. Dar gali būti kvadratą. Paskaičiavo mums skaičius. Taip, pasidžiaugiam. Ko tai patogu? Palyginus su Pascado arba C++, kurie yra kompiliuojamos kalbos, iš pradžių reikia visą programą parašyti, tada ją sukompiliuoti, tai tada galėsi matyti, ką jį padaro. O čia tu gali parašyti vieną eilutę ir matyti, kas gavosi. Tai lengviau eksperimentavimo būdu mokytis programuoti. Yra tų programavimo aplinkų ir daugiau, čia Windows'am, kurie dažnai naudojami. Yra e-scripteris, kuris kas daugiausiai prašyta su Delfiu ir labai gerai veikia. Taip sakant, turi tų savykų, kurių labai... Pais neįtė su Delfiu? Jo, toks gyvenimas. Taip. Čia buvo koregacija, buvo pagerinimas. Melu, bet gal aš padangį nereikia, tai galima satyti. Gerai. Dabar kitas tulsas, kuris mane labai sužavėjo prieš porą metų aptiktas ir kuris padeda suvokti, kaip programa veikia pažingsniui. Yra online Python tutor, kažkur tai MIT kažkoks veikėjas sukūręs. Gal kas bus įvestausiu. Galima čia sudaryti atsiek daug dalykų, bet paprasčiausiai yra prašyti tokią programėlę. Go play. Jis čia turi pavyzdžių. Intro. O, labai gerai. Tai jūs aš pamokusiu viską. Čia beveik telpa. Galima pažingsniui vaikščiai, spausti pavard. Jis kiekvieną eilutę rodo, kas darosi, ir šalia rodo kintamosis, kas yra labai
Sveikintina programuojančiams mokyti, kaip tie kintamieji gauna reikšmės, kaip keičiasi. Ir čia, na taip, tink, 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 tink. Va, jis aiškina, aiškina. Net gali kažkas pavadinti, va čia jau atrodo, ką sveikina. Gali bandyti ne tik pirmien, bet gali kažkas atgal. Tai irgi kartais patogu, programa vyksta, vyksta, su paprastom vadinti programavimo priemonėm, tu jeigu vykite, tai per gėl sugrįžtum į tą vietą, turi per naują padarys programą. Čia kaip jau pono žingsnio atgal sugrįžtum, kad nori. Čia sako, jeigu S, lygu S1, pažiūrim, jeigu tas pats, o čia, tai pati reikšmė, S, dirbti S2, tai tas spaudins, yes. Ir matom, kad spaudino yes. Tai domenų struktūras, čia tai jūs parodys visokias, to. Keičius. Čia tikriausiai dar paskolinti į kitą pusę, gal rodiklis. Jo, dešimt. Taip. O, aiškia, domenų struktūros yra sąrašai, ir jos irgi gražiai parodo. Numeriukai ir reikšmės. Vienas šalės. Čia ta domenų struktūra, kad yra aidė. Nu, aidė, tai reiškia, neturi numeracijos, visas yra krūva reikšmų. Ir ekranas niekur nesilūkų kitos. Galėtų būti platesnis. Ir tiesiog ciklas, kuris paima reikšmės iš aidės. Ir atbūdina. Tiesiog labai gerai tie pradančiajams susipažinti su kalba. Valiau. Taip, kitas yra kaip sakant, priemonė į ką? Galim to pačiu nueiti, kaip tik padaryti ant Google Atvenčino. Ką norim pasimokti? Loops. Loops yra, kaip sakant, programavimo esmė. Čia pavyzdys, kurį aš jau bandžiau, tai mokam. Taip. Ką jis sako? Padėjusiu vaizdą, kaip čia tas nolės. Visas čia nolės. Čia visiek nieko nema. Čia atveikime jau matysiu. Tai gal šitą vaką reikia žudyti. Ne, aš pačiau. Taip. Yra nurodyti, kokie bus bandymai ir kas turi gaudyti. Tai yra kaip ir unit testų principas. Ir mes galim parašyti funkciją, kuri mums turės taip elgtis. Ir ją padarysim. Fail, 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 fail. Gerai, einam ją dabar kažką geriau daryti. Prašom, pavyzdį kokį nors. Ar žinom, kad bus 13, tai prašom, kad gražintų už kartą pirminėje, tai manau gerai, tai būtų gerai. Yeah, pas. Nu, ką daryti, kad būtų dar geriau? Nu, tada galvoju, kaip ten programuoti. Taip, padarai, taip aišku. Reikia stiliausiai skušiau, ten jau daugiau už nulį. Pitonas to yra lomas, kad labai daug kur veikia visokius kvaistumai. Taip. Lygu. Arba taip, vieta. Lygu. Išdešimt. Jūs įdėjau vieką. Išdešimt turbūt. Ne, taip. Išdešimt. Išdešimt. Reikia mums skaičių apsukti. Aš paimu dabar iš galo, jau pamatus pabaliuką. Ir jį priedu prie. Pabandom, ar įteiks. Dus lėšus įrašyk. Kaip? Dus lėšus įrašyk. Na, bus subdėlioja? Ne, tai yra integer, kad Python 3-iuose tai nurodo. Tai nurodo iš reikštinių būdų, kad tu nori integer dalybos. Aha, supratau. Jie, čia pats įdomus dalykas, tada jeigu būna standartiškai, kad jisai valymo, jeigu būna skaičiai, bet o, tai reikia. Tai, skatau, man tik apie. Gerai, tai į kartą, tiesiog būdas programavimo mokant, problema yra vien didelė, kaip padaryti, kad tau neatsibostų tikrinti užduočių. Tai jeigu tu paruoši gerus testus, tai tada galėsi automatiškai tikrinti, kaip studentų darbus. Aš to dar nepisiruošiu padaryti po teisingai, bet vis paspagiavau.
trūksta fantazijos. Dėl to yra labai geras tono reiškas įrankis, tiesiog biblioteka, skirta grafikai. Pagal logo principus, žinoma grafika. Taip, mes galime parašyti, kas čia parašyta. Ar pradžiau parodyti, ką čia gali. Tiesiog viešai neįvankščia kažtukas ir paaišo. Ir galima tenais ir matematinius dalykus, kokius nors imituoti, arba tiesiog, kas vaikams galbūt patiktų, nors tarptukos studentams kolegas irgi duodų piešti veidus ir padaryti funkciją, kuri piešia veidą. Ir kaip tai funkcija žinoti, kiek turės būti plaukų, kiek turės būti akių. Pasme, tai, kas yra iš karto ir vaizdu, ir taip, nu, kaip sakant, maloniau žiūrėti, negu besikaišiančius masyvos skaičiukus, ten skaičiuojamus arba atrinkinėjamus. Taip. Galima, kad nors jau kokia rimtesnė dalis, kas pagaidauja. Galima daryti labai nesunkiai interaktyvumą, tarsi mes susijėti on-screen click jump. Čia yra įdantas susijimas su kažkuria funkcija, kuri reiškia, daro įdėsį. Čia padarytas primityvus toks paintas. Ta paintą turėti galima daryti kokį 20 minučių, tai yra per pamo, kos, nu, nepilna pamoka, žmonės gali suprumoti tokį primityvų paintą. Ir, nu ką, vaikams tai yra visai gerai. Pavyzdžiui, palikti su Paskaliu, kurį turėtų, nežinau, ką. Dažniausiai būtų, žinoma, minimo paaiška ir panašiai. Taip, galima daryti game paskui. Va, čia yra visai vienas game'as. Tai jos mes galime pabandyti jį parodyti. Kažką padarėjau. Funkcijos, veiksmai, persikėlė jos vidų ir kažkas vyksta. O kaip su objektais?
objektų jis turi. Čia dabar, čia tas pats vežliukas, iš tikrųjų jis irgi yra kaip objektas. Tik labai gudriai interfeisas sugalvotas, kad žmonės to nepastebėtų. Bet yra, tai čia reikia bandyti stop šitas. Mano perduotas versijos, man atrodo, stop nebereikia. Čia dabar bandom greit pabaigti, gal... Dabar, baigėsi, gal dabar suprasti. Kažkui čia gal bus... Vienas objektas yra, aiškiai, S, tai kažkas turbūt sam. Arba čia yra sam, čia žemė, čia nulis. Ir M1, M2, na, čia bus daiktai. S buvo dar atveju. Reikia, aišku, programą nagrinėti, ko mes, aišku, čia tik įdėjim daiktai. Bet esmė visur, pavadinimas taškas. Metodas jau yra objektas. Ir tai veikia. Na, jau matau, pasam sukūrė vieną žvaigždę. Paskui žemė dar vieną žvaigždę ir turbūt vėliau mėnulį dar sukūrė. Ir jie savo laštą. Nežinau, gal kažkas biškai atrodo, kad ten klauso. Na, tai tokių mini, reiškia, užduotėlių. O, čia rodo dar kažką tai. Mini užduotėlių yra daug, apie 20, ir vaikams galima duoti žaisti. Taip, stop. Taip, kas dėl, ką čia pavadinau, kad yra tas dalykas. Yra dar, taip, klasikinis dalykas programavimo mokymui, Carol Robot, jis tenai sugalvotas, tai idėja buvo, nu, kaip, šiandien kaip panašiai logo, tai, kad kažkas vaikšto po ekraną, bet joje akcentai yra, kad yra robotukas, yra aplinka kambarys su sienom, tai yra kažkokie daiktai, kuriuos tu gali paimti. Ir tu turi, pažiūrėjau, programą, kuris tam teisingai praeitų atlikti savo misiją. Tai čia prasidėjo, sakė, ir ciklai, ir kitas sąlygas, kad reikia tu sieną jau pridėlį atsimuši, ir kintamieji, kurie skaičiuoja, kiek tu daiktų paėmės, ir kiek tu jų ten gali padėti. Tai va tie pagrindiniai programavimo principai, va tokios iš to jau aplinkoje labai gerai būdai. Tai yra padaryta su tono kelios versijos, kur dar kažkaip tai rover, robot. Pretty learning environment, ar pretty Python. Yra kitas sintetinis projektas, kur jau, reiškia, įsimuzuoti galima robotukus ir gyvus robotukus programuoti, kad jie pažinėtų po telefonu. Šitam gerai galima laikyti. Ir tai šitas projektas toks biškai pamilęs, bet šiaip labai gražiai dėjo, bent jau modeliavimą galima naudoti. Bet matomai atsirado naujų robotukų, kaip sakant, kūrimo įrankių, kurie buvo skaičiuotų gražių. Nėra. Nėra visą. Va, skaitais matai, baigėsi jau, sakant, atitikų dėl oponimas. Bet su kitomu robotus galima programuoti. A, yra, kaip sakant, iš pačių buvo aptaikus robotikai, kad visiems būtų įdomiau. Yra sugalvotas, reiškia, pradžiai su Java, ten anksčiau dar visą būt gyvenime su C buvo sugalvota. Robotų kovas. Į sceną, į areną sudeidžiama daug robotukų, kiekvienas jų turi savo logiką ir pagrat turi, reiškia, kovot su kitais. Reiškia, kas tikriausiai. Tai čia yra padaryta su pigėjimu. Aš bandžiau padaryti tą idėją su to pačiu vežimo grafiką, bet ten šiek tiek yra pavykę. Ten mokytėjai sakė, kad visai jiems atstiko. Bet tai reikia tiem advanced mokiniams, kurie kabinasi už tokių. Nebėjo vysti vodką, kažkas. Kodėl jis tokių dalykų nereikia duoti, nes ten kiginiai.
Taip pat yra tas Robocodo originalas padarytas su Java, tai ten bandžiau su Pythonu galima ten, kaip sakant, paskankinus irgi padaryti su Pythonu tą logiką ir su Pythonu ją sušelti Javiniam Robocodui. Javinis Robocodas gražiausias, nes efektai sprogimo yra gerai. Taip. Kad grįžtant to, kad vaikams jaunimui patinka vaizdas, gal vaikams, bet kas nežinau, tai yra daugiau, reiškia, daugiau rimtesnių, ne tik vaizdo grafiką su tom galima daryti. Tai Notebox yra labai panašus į Processing Record, ir ten tiesiog tokia graži grafika, kad greit darosi, tu turi prašyti vieno kadro veiksmus, ir tas kadras pastoviai kartojasi, tai gali būti animacija gautis, ar reiškia, reaguoti į tavo perną interaktyviai. Ir taip pat yra 3D šiokie tokie dalykai, aš jau prisiminiau būti taip pat Visual Python, koks gan 5 minutėm gali padaryti kamuoliuką lakstantį, tas ir su trimačiu tokio apšvietimo blenderį galima automatizuoti su Pythonu, aš nemoku, bet mačiau, kaip tai daro. Ir yra, pavyzdžiui, Pant 3D, čia parodysiu, nes labai gražiai atrodo. Pant 3D, kaip žinau, yra jo funkcija šiek tiek tokie netgi rimtis dalykai. Va, pavyzdžiui, kad reikia yra online, inžinierius ją naudoja. Ir aš pat pamačiau pasisiūsti, tolimas eina tenais. Na, nu, sėkai, kad ir manė dalykai, kad tu programuotum, tu jau turi turėti ir noro, kad vykas laiko tam, kur skirsi. Sėkai, ten daug reikia instrukcijų rašinėti. Tai atrodo gražiai, bet vaikam tai būtų per daug nuobodu viskas šiuo. Bet tiems, kurie vėl turi polinkį, tai gali. Taip, kur čia buvo netgi pinčias. Ten labai daug priešyti apie jį, to yra tiesiog. Įdomu yra ten spėtus, galima tą patį pasiekti. Grįžti pinčias. Čia tikrai kad tas all ringo, čia va gali full Python integration, čia shade, pipeline, audio, physics, parking, pagoja, visus labai ten džiazo, o... Taip. Gerai. A, ir yra. Kaip sakant, standartiškai, nemažai prirašytam padavėdų. Nuo jauniausių čia tokia įdėsime ką grūdai. Čia tokiem jauniausiam, lygis to Python turtelė. Daugumo pavyzdžių. Yra standartinis tutorials, kurie turbūt tinka. Hands on Python, man jis pasirodė netgi nuosaitinesnis ir išsamesnis negu tas Python tutorial. How to think my computer science, vis taip labiau tarsi vaikams, bet visai ten žadėjams nelabai tinka. Prakutusiems. Čia, pavyzdžiui, inžinieriams yra kursas, irgi jau senai prieš 10 metų gal paruoštas ir po to vis atnaujinamas software carpentry. Taip, dar ir Python jau rimtiems programuotojams matyti, manyčiau. Yra jau dabar šį metą atsiradęs Stanfordo atsiras kursas, ten buvo anksčiau visi iš tos serijos, kur AI class, M class, tai jie pateikia ir CS pagrindus. Galima, kaip sakant, prisijungti ir pasimokinti. Ar mes yra CS? Jo. Tasime, nežinau, man atrodo, čia tas modas šiek tiek standartiškai vadinasi. Tai computer science. Jo. Kodėl gens, man gens, nežinau, bet... Kodėl nepalaukiu. Nu, nežinau, kažkaip jis toks kaip skaitasi tokiu pagrindu programinimo. Kažkaip labai daugiau. Jo. Gatai prisijungti, pasimokinti. Va, aš man galvim, dėlė, dirba. Tai visi, kas, kaip sakant, turi norą, gali tam Pythoną pasimokyti, tikriausiai išmokti. Dėkui nuo jo palaikyti. O, Jurgiai? Visi jau mokama tai. Arba visi sąžiūrė pagamai, aišku. Jurgi, nu kelių metų reikėjo sūnų pradėti. Kaip sakant, žiūrint, kiek sūnus negaila. O mano klausimas, kiek trunka, tarkim, vis tiek kažkaip pas tą procesą mokymo visą vedi, tarkim, nuo nulio iki tam tikro lygio, gal yra kažkokį lygį apibrėžti, aukštesnės lygis, prasme, tarkim, žmonės, ar tarkim, klasę padaryti, nereikia, tarkim, mokinti žmonės, ar tarkim,
universitetuose, kiek tai užtrunka ir matai. Labai priklauso nuo tokio dalyko kaip gebėjimas sugalvoti dėmesį ir atsakomybės. Vidurkį. Kol aš buvau tik gimnazijoje, tai aš galvojau, kad užtrunka pusę metų. Nu, pagrindus galiu suteikti, nes jeigu žmogus su matematika gerai, kol prieš tai, taip sakant, jau išsiaiškinęs, tai jis ten daug ką pagavau automatiškai. Kai aš norėjau kolegiją, aš pradėjau galvoti, kad gal du metai. Nes, nu gerai, aš pats tarkim, greit pagaudau tos principus, bet aš prisimenu paskui pas save, kad aš ten pradėjau gal irgi nuo 7 klasės, kažkokių basic komisantų, paskui tokio kompiuterio, ten kažką jau vangint, bandydavau, tai aš nepajaučiau to, reiškia, nes man viskas palaipsniui vyko. Bet, nu, žmogui, kuris anksčiau neprogramavęs, šiaip pavyzdžiui buvo, ten šiaip kolegai iš kitų nuo iškritęs žmogus, bet atėjęs ir jis anksčiau neturėjęs programinimo per pusmetys. Nu, kaip sakant, jeigu matematinis mąstymas pas yra, jis labai greit gali pagauti tokius dalykus. Va, o aišku, tas matematinis mąstymas atsiranda, man dar vis nusilieka. Tai nuo nulio, ta prasme, per pusmetį, ne pagrindus galima sakyti. Priklauso nuo noro. Nes, nu, aš taip pat studentai, jie dažnai nežino, ko nori. O jeigu jau pagrindus turi, tai kaip jau turiu? Tada jau žiūrint, ką daryti. Prasime, paskui turbūt reikia programuotojai prašo ateities kiek 3 metų dažnai. Tik vidutiniškai, jeigu jau iš darbą nuveikti. Aš manau, kad tų 3 metų reikia tam, kad paliktų įgaliojimą dar. O jeigu, tarkim, padaryti taip, kad žmogus, tarkim, ištisai, tarkim, per nu... Intensyviai, tu prasme. Nu, tu prasme, 8 valandas per dieną, kaip dirbdamas, tu prasme, mokosi, tarkim, nuo pagrindų iki to, kuris realiai jau matytum, kad gali dirbti. Čia sunkus, sunkus. Prasme, realiai dirbti visiems. Su dėlės... Jeigu metų reikia, nes tai kažką, nu, tas mėgdavai, tai ten reikia kažką, mėlą, tai dar pasiseiškinti, ten sukisicijas, kartais pasikankintų, ten... Duomas ir biškiai, nu net nebiškiai, jau irgi paskankintų. Tai visiems susidėlė tos 3 metus už šiek. Va čia kiti, jeigu ten pirma, gal kokių komentarų turėtų, nes... O 3 metus kažkaip gal ilgai buvo laikinti, kai mokinti. Ne, įmonė, tai ta, kas jau šiaip apsidės, tik tais įmonė įvesti. Bet tarkim, paimkim paprastas pavyzdys, ne, tarkim, įmonė priima žmogų, kuris ir programavimo pagrindus, ne, bet neturi realios darbo patirties. Kiek reikia įmonėje į, tarkim, nu, su specialisto pagalba, tarkim, tokio kaip tavo, ne, kiek reikėtų jį, tarkim, vieną iš dienos, kad... Jo, čia pat tie, man tiek kilo tokie klausimai, bet pasakyti, nes aš pat nesusimenu būtent tuo. Bet žmonės, va čia turi įmonių, ar jūs jis neimas tų, kurie dar nemoka, ar bandot apmokyti, pat NFQ sakė, neimas tų, kurie moka. Sakykime, pas mus paprastai ateidavo žmonės, kurie turi patirties, nebūtinai su Pythonu, bet žodžiu programuoti jau moka. Tai va, per porą savaičių... Tai jo, jeigu jau moka, bet patirties jau turi. Būtent. Programuoti 7 metus. Nuo mėgnos klasės. Nes aš galvoju visgi taip. Visgi, jeigu norės, aš įkvėrintuosi tą programerio karjerą, turbūt tau pradžia bus, kaip sakant, daryti savo dviratį kažkokį ten, kad tu išmoktum visuosių technologijų taikymą. Vien su pagrindais, vat nežinau, pirmas pagrindus tiek programai, vat jie neima tu dar žodėti. Nes reikia 2 metų daryti. Nu, 5 metai 10 metų. Po 2 metų tu jau nu, gali daryti naudingą darbą, po 5 metų esi patyręs programuotojas, o po 10, tai nu, tu daugiau gal ir nelabai išmoksi tik tai. Žinai, viskas galima labai įčiūrėti. Jūs nesugalvoja pakankamai daug dalykų. Tai su Pythonu, galima mokyti su mokyklai. Pavyzdžiui, jūs kolegija. Nežinau, ar čia yra studento kolegija, apie robotus apskaitai, ar čia Pythonu mokyti. Visi tam kitko, tarp asmeisi, toks kaip skriptinimui, tam pas kažką. Nes jeigu atvas kodas, kaip plotu. Tam pas atvaro kodą paskaitą ir ten nuo kompito mokai, tai nežinau, iš kolegijos vienas studentai. Aš tai visus vienu, tas ne. Aš irgi, biškai, nervino mane, nes kitų, po kitų, Kauno kolegai tiksliau. Jie ten turi hebra, kurie nėra programeriai vėliai, bet jie jiems pagal planą kažkokį duodasi plus dusą. Ir ypač pradėtųsi plus dusą, kai ateina hebra visai neprogramavę,
mokyklai, nu, neturėjo programavimo, tai negerai. Tai, o kodėl jie tas institucijai įsikandė? Man čia sakė, kad Bonskas, kad kažkur tai universitetų tarptautinėje organizacijoje įsikandė, kad institucijos yra tai, ko jiems reikia, nu, tiesiog išsitikti. Nu, tai kažkada nuspręsti, tai dabar daroma. Man nežinau, tiek įmanoma lankščiai sužaisti ir pasiūlyti kažką alternatyvų. Pagėdau, kiek dezininkam duoda fortran. Pagėdau, visiems duoda fortran. Linkas jau. O jūs skaičiuojate dar su fortranu, skaičiuosiu fortran. Tiesą sakant, su pitonu ir cipai galima tą patį daryti, bet fortranas yra tiesiog tradicija pas jau. Nu jau dėstai, kad jis mano, jis atvirtėstai tinkas. Nu jau mokais jau. Šiaip prantama. Tiesiog studijų programą su fortranu prašo. Dar aš norėjau paklausti apie Kauno tos gimnazijos, KTU gimnazijos, kas Lietuvoje iš pradinių mokyklų tokių mokų? Tas ne, licėjų, kai tam leidžia eksperimentuoti, tu būsi belekuotai. Jo, kai buvo Miliauskas, tai jis įdėstė, o dabar man atrodo nieko. Bet čia ten žmonės, nu, osus peršinėja pamokų metu. Tas metai, kad čia Kauno Maironio gimnazijos, bet pažįstama dėsto moko, tai vienas irgi tenais moksleivis, aktyvus, kažkoks nekvailas, paėmė ir parašė, reikalo to žaidimokos apibėjimo. Kiek aš žinau, tai daug Lietuvos mokyklų tikrai yra, net ir Marijampoliai, vat, šešta judinė tikrai tą daro, tai aš nuo to klasėje, kur yra žaidimokų. Tas mes, man atrodo, čia yra iniciatyva pačiau, tas metas betonas nėra sunku, kad to kas nori, tai jau išmoks. Taip, ačiū Jurgiai.